Kas nutiko apskritai šiandien pataikymas tragiškas, dėl ko tai buvo? Net nežinau, iš tikrųjų, mes išvykose tikrai daug prasčiau žaidžiam. Šiandien trūko galbūt ir Pauliaus Žurnos, būtų viena kita gal pataikęs, visai kita pradžia ir gal būtume visai kitai pradėję. Dabar taip gavosi, nu, sakykime, juoda diena, žinau. Kalbant apie tą finalo seriją, dabar vėl viskas grįžta į Tauragę, kaip bus ten? Kausimės, dirbsim, arsim, nežinau, stengsimės laimėti. Ar pačiam nekeista ta finalo serija? Plus 20, minus 6, plus 30, minus dabar vėl daugiau nei 20. Kas čia yra, kas čia vyksta? Nu, net nežinau, ta prasme, namuose Omega žaidžia tikrai daug galingiau, jie daug geriau pataiko, daug geriau ginasi, o mūsų pataikymas atvirkščiai. Išvykose labai prastas, ypač šiandien. Gal lankai netinka? Nežinau, gal ir pakeisti reikėtų. O ką išskirtum komandai varžovų šios dienos rungtynėse? Susiskyrė, paliko įspūdį už ką? Kad visi sužaidė, iš tikrųjų. Šiandien jiem viskas sekėsi taip pat, kaip mums ketvirtadienį viskas sekėsi, galim taip sakyti. Ir tokios gavas varžybos. Mes taip Tauragėj žaidėm, jie šiandien taip sužaidė.